Vamos com calma, nós temos que onde está amanhã. Labo dentro. Pradedu sezono gale, rytoj varžybos. Nežinau, jeigu mašina veiks ir aš sugebėsiu įvažiuoti trasą, tai bus labai gerai. Jeigu ne, tai ne. Sezonas sekasi neblogai, strytę pasiekėm, ką norėjom beveik. Dar trūka vienos pergalės. O čia bandom išgyventi, nenumirti ir ruošiamės kitiem metam. Jis ėmė pro, bandysim kažkaip ir tenai pasirodyti gerai kaip strytė. Zonas mano, skaitau, neblogas. Aišku, prastičiausias gal rezultatas šį metą buvo prieš tai buvęs etapas Estijoj. Turėjom ir palūžimų nemažą, tai ir top 3 dviejuose nepavyko. Nors ir gavom kovo pakartot, bet vis tiek keliavom namo. Jo, tai šitas gal toks prašiausias, o visi kiti šiaip tai tikrai neblogi. Ai, neskaitant vėl antro berods etapo Kačerginės, kai sumaišė mane su Kestučiu Kelpša ir aš turėjau būti top 4, bet dėja važiavau namo. Tai va, šitas dar toks etapas buvo, šiaip visi tikrai geri. Gavau realiai visą laiką važiavimus iki top 4, tai va, pirmą vietą buvo, ketvirtą vietą Kuršėnuose, tai o dabar metiniai top 3, tai reikia ir rytoj pasistengti ją išlaikyti. Dirbom, mechanikavom ir tiek, nežinau, įpratai gal jau, bet šiaip nebuvo labai, kad būtų sunkus sezonas, nereikėjo baisiai daug naktim dirbti. Užteko ir polisiui laiko, ir atostogom. Mano sezonas dinamiškas, nuo žemumos iki aukštumos. Paskutinį kartą Vengrijoje nelabai pasisekė, nes automobiliui kažkas atsitiko. Prieš tai kažkur važiavau, man atrodo, kvalifikacijos nepraėjau. Kažkur važiavau, nuėjau iki top 8, tai nežinau, kaip paaiškinti. Dinamiškas, man atrodo, tinkamiausias žodis. Sveiki, esu klaipėdietis Donatas. Kaip man sekasi šį sezoną? Kaip pasakyti? Turbūt blogiausiai negu kada nors buvo, nes tai gedimai, tai dar kas nors, negaliu niekaip top 8 laiptelio perkapti. Bendroji metiniai lenteliai, tai net nežinau ten kur, penktas gal ketvirtas, nežinau iš tikrųjų, nelabai svarbu, nes nėra to rezo, tai nelabai didelis skirtumas. Tai mano sezonas geras, vertinu labai teigiamai, turėjau labai labai daug gerų emocijų šiais metais. Iš tikrųjų pradėjau važiuoti truputį kitaip galvodama ir tai man teikia daug daugiau malonumo. Manau, kad man tai yra dabar toksai daugiau atsipalaidavimas nuo darbų, nuo visos verslo srities. Atvažiuoju čia pasimėgaut ir labai džiaugiuosi, kad tai galiu padaryti iš tikrųjų komandos dėka, era customs pagrindė, nes galiu savo galvos nejudinti, neapkrauti jokiais dalykais. Atvažiuoju tik tai važiuoti. Tai teikia tikrai daug malonumo ir manau, kad tai yra mūsų, čia nežinau, jau turbūt 3 ar 4 metų darbo rezultatas, kad mes viens kitą labai gerai suprantam. Tai aš atvažiuoju ir žinau, kad viskas vis tiek bus padaryta. Atvažiuoju tik pasimėgaut, kaip sakau, svajodavau visada, kaip atvažiuoja driveriai, tik važiuoti. Tai iš tikrųjų, aš šiandien atvažiavau tik važiuoti ir jau ne vienas varžybos atvažiavau tik važiuoti. Mano mašina būna pilnai sukrauta, paruošta, daiktai sudėti, padangos sumontuotos, mašina nuplauta, siurbliuota. Realiai dabar jau net ir tralą nusivairuoja, tai aš tiesiog atvažiuoju pasimėgau. Tai geras labai laikas. Rezultatas dabar metiniai, kiek mačiau, esu 11. Su tuo, kiek čia man kur sekės, kur nesisekės, tai irgi skaitau geras rezultatas. Manau, kad jeigu nuspręsiu vis dar važiuoti kitais metais, nu, neturiu noro nenuspręsti, tai tiesiog manau, kad bus dar galbūt smagiau. Ir kai viską darys nuo pat pradžių, tai bus užtikrinčiau. Tai rezultatų esu patenkinta, ypač Kuršėnais. Žodžiu, sprendžiam Mercedeso problemas. Atsirado, kaip sakant, ne su kompresoriaus diržu problemas, o su vairo stiprintuvų generatoriaus. Tai žodžiu, ieškam galų. Ant 2 važiavimus padariau, dabar lėkiu į 3 ir tiesiog šaudysime ir prisišaudysime. Paskutinius, jeigu biški turėjom su komandos draugu, jeigu didžiulim, turėjom tokį įvykį, kurio vos nemirėm abudu, bet išgyvenam, grįžau, kojas padrebė ir važiavam toliau. Tai apsisuka, karačio vidur prie ažalo, aš ten vos tilpau, nebebuvo vietas. Nieko tokio, na, gydės kaip visą laiką, nors duoda vaizdų. Ką papasakosi, kada tu važiuosi?
Tu tik filmuoji, bet nieko nevažiuoji. Šiandien tai veikiu nieko, atvažiavęs. Bandom pasivažinėti, apšilt, nes... Palauk, kada aš jau sėdėjau prieš 3 gal savaitės geras, nu, bet jo, reikia apšilti savo mašiną vėl. Nes po byterio įsėdus į šitą šiek tiek skiriasi, šiek tiek, va, tiek. Tai bandom šiandien prasitestuoti vėl mašiną, prasitestuoti save, prisiminti, kaip važiuoti kačerginę. Ir o rytoj mūsų lauks varžybos, tai vat bandom apšilti gerai prieš rytojų. Šiandien jaučiuosi gerai, iki šiol jaučiausi šiaip savo, žiemos nelaukiu. Nors man sezonas baigsis tik lapkričio mėnesį, nes aš dar turiu 2 etapus Graikijoje ir Kipre spalį. Tai, kaip sakoma, driftas baigėsi tiems, kas neturi pinigų. O aš ruošiuosi pavažiuoti ilgėliau. Mačiau, yra etapas Brazilijoje, gal sudalyvausiu ir ten. Viskas priklauso nuo to, ar mane mama išleis ir pabus su vaikais. Stebėtinai gerai viskas pavyko iš pat pirmo važiavimo, tačiau turiu problemų su automobiliu. Iš pradžių galvojom, kad žvakė, pakeitėm žvakę, atsirado gale, bet išvažiavau dar kartą į porinį ir ties susistatymu dingo būstas. Dabar tikrinam, kas bus toliau, bet nu, tai vis tiek gerai. Jeigu ką, paimsiu Kestučio mašiną ir jis ryt nevažiuos. Kaip šiandien, tai šiandien standartiškai, kaip ir visada, 5-dieninės trefkės būna bulvėse pas manęs. O šiaip viskas gerai. Tai šiandien, nežinau, naują tėčią mašiną, tai sezoną važiavau gerai. Strytė, man atrodo, 6 likau, dabar esu 7 semi-pro, dar liko vienas etapas Rygoj, Bikernieko trasoj. Dieną važiavau ir su V8, ir su tėčia mašina, testojas Rygai, su kuria geriau važiuoti. Tai šiandieną uphillą ką tik įveikiau, tai daug buvo nesėkmingų ranų, sužinau, kad dar būsto nebuvo. Dabar biškiai jau valina mašiną, tai nežinau, šiaip tikiuosi gerą treniruotę pabaigti padaryti. Va, sulaužiau ratlankį, o taip, tai ką, nu, trasą pravažiavau 2 kartus, nuo pradžių iki galo. Tai kaip ir neblogai, automobilis veikas šiaip, tai dėl to džiaugiuosi, o man sekasi, nu kaip, reik daugiau treniruotis, daug daugiau. Iš tikrųjų, apie savo sezoną, tai gal neįsiplėsiu labai, nes jeigu įsiplėšiu, tai paskučiu mėnesį. Bet visai smagus. Pradžiai galvojau, kad jis bus žiauriai sunkokas, bet jau gale galvoju, kad mano direktorė mane veda iš kantrybės. Nu, tu pažiūrėk, bet... Nu, kai... Aš noriu parašyti skundą ant savo direktorės, jinai mane neleidžia man filmuotis. Tai yra nenutrūkstamas šių metų 13 sezonas. Tai iš esmės esu patenkintas, esu laimingas ir labiausiai tai esu turbūt nustebintas šio sezono rezultatais. Reiškia, kaip ir visai ganėtinai gerai sekėsi, šiuo metu Lietuvos čempionate esu pirmas, turiu 60 taškų persvarą. Ir rytoj reikia pabandyti, pasistengti, padaryti 100 taškų persvarą nuo sekančio žmogaus. Tai pabandysim parodyti, ką galim namuose. Šiandien treniruojamės Nemuno žiedę. Tai tokia man turbūt prieš paskutinę treniruotę prieš Rygą, paskutinį semi-pro etapą. Tai semi-pro etape tikrai bus greita trasa. Neaišku, koks bus oras, nes bus spalio pirmas savaitgalis. Tai čia yra labai geras laikas, labai geras laikas yra pasitreniruoti greitoj trasoj. Tai šiandien atvažiavau po 3 savaičių visiškai nesėdėjimo už vairo. Galvoju, nu įdomu, kaip čia bus pradžia, atsisėdau, aš sakau, jūs nepakeitėt sėdėsenos, aš kažkaip netaip sėdžiu.
Tai aš važiavau pirmą raną, sakau, čia ta prasme kažkaip galios drūksta, dar kažko nesistato. Tai paskui, aišku, amortikus pasikėtinom ir panašius dalykus, bet dabar važiuojasi labai gerai ir tai reikia tokių kelių apšilimų ir labai bijojau, buvo neramu, kaip čia šiandien man seksis, bet viskas visai gerai, daug stiprių mašinų aplinkui, tai visai smagu pabūt tokiam būryje. O šiaip tai vertinu gerai, manau ir kolegom gerai geras sezonas tikrai, ir mūsų komandai geras sezonas, kol kas esam metiniai pirmoji vietoje komandiniai, bet čia kaip sakau, ne dėl to turbūt mes čia visi važiuojam ir neskaitau to didžiausio titulo, tai manau, kad visiems visai geri laikai aplinkui, visokių čia turėjom etapų, bet žodžiu, vertinu šį sezoną teigiamai. Tai iš tikrųjų apie savo sezoną labai neįsiplėsiu, nes jeigu įsiplėžiau, tai paskaičiau mėnesį, tai gal net nereikia. Bet aš galvau, kad jis bus prastesnis, aišku, jis nėra tobulas, bet nėra ir labai blogas. Tai turbūt, jeigu taip trumpai, šį sezoną išmokau labai daug naujo. Galbūt nelaimėjau, neužėmiau kažkokios bendroje įskaitoje aukštos vietos, bet šiaip paauginau savo skilsus. Tai manau, jeigu kitais metais dar man pavyks su šitą turbo važiuot, ir jeigu galėsiu tuos skilsus dar panaudot, tai manau, tas rezultatas turėtų tikrai. Atvažiavau pažiūrėti drifto treniruočių, sekasi puikiai. Kaip treniruojasi, nežinau kaip, nes ką tik atvažiavau. Šiaip labai gerai sekasi šiandien, nes Lietuva laimėjo, svarbiausia, prieš Graikiją. Sutriuškinom, virš 20 taškų. Tai va. Rytoj nusiteikus, bent praeit kvalifikaciją, tai tikrai. O šiaip, nežinau, teigiamai nusiteikus, nedalinsiu pažadų ir nesvarstysiu, kas ten vyks. Bet padarysiu viską, ką galiu, kad būtų ko geriau. Realiai taip. Praeita mano kačerga buvo žiauri. Nežinau, kas skaitė postus ten. Ir, nu, žodžiu, ten buvo... Kaip čia, po tos kačergos reikėjo psichologo konsultacijos. Man labai pirmą kartą gyvenime. Bet šiandien pirmų važiavimų atsisėdau. Pravažiavau. Gal ir nepalikliai bus tobulai, bet pravažiavau. Man to užteko. Tai va. Tai aš manau, kad šiandien ir rytoj turėčiau po čiučiut kilt, bent taip tikiuosi. O rytoj laimėsi? Lemba jau turėčiau laimėti, nes nu, jau gana, nu, dar, ne, dar top 8 laiptelio nepralipau. Bandysiu. Ai, rytoj planuoju laimėti mažiausiai antroje. Kaip ir pradėjau šiais metais Lietuvos čempionatas su šiuo balto automobiliu, tai šiais metais taip galvoju su jo ir užbaigti. Tai... Iš esmės, šiom varžybom pasirinksiu šitą baltąjį dėvimą antrą, o M4 pastatysim, kad žmonės pasigražėtų. Abijos smagios, bet pastebėjau, kad E92 šioj trasoje yra gerokai greitas. Kitą sezoną norėčiau susidėlioti prioritetus, kad per vasarą turėčiau bent du laisvus savaitgalius. Nes šiais metais nepavyko, norėjau važiuoti visur, kur įmanoma, ir sėkmingai vykdžiau savo planą. Kitais metais ruošiuosi pasirinkti pagrindinį čempionatą ir tada eventus, kur norėčiau sudalyvauti papildomai. Tai nesu tikra, ar tai bus Lietuvos čempionatas. Greičiausiai nebus. Bet konkretaus plano kol kas neturiu. Kitais metais šiaip ne, labai tokių didelių pakeitimų neplanuoju daryti techniškai. Nežinau dar kaip pasirodys gale, kol kas tai tokius minimalius dalykus norėčiau suspręsti. Tam tikrom, gal net ir reduktorius iš tikrųjų daug mašų suradau visom trasom, tai gal ir ta vieta tiesiog ten sėdėsena noriu pakeisti, tai reikės truputėlį reikalų, šiemet palikau tą klausimą, tai kitiem metam pakeisiu sėdėseną ir nežinau, daugiau neturiu jokių tobulimo darbų, mašina važiuoja gerai, reikia tiesiog ją išnaudoti. Viskas gerai, man kačerginėje patinka važiuoti, mano didžiausia svajonė, kurią bandysiu kažkada įgyvendinti, tai į kačerginės Nemuno žiedo varžybas atvykti be treniruočių, tiesiai į kvalifikaciją. Kaip žinome, šios varžybos vyksta turbūt jau nuo 2016 gal metų berods. Tai kaip sukaks dešimtmetis, tai tikrai sakiau, atvyksiu be treniruočių tiesiai į kvalifikaciją. Su fejerverkais arba su kalėdinė glūtė gal ant stogo. Kitie metam, ką darysime, ką veiksime, pamatysime už gero mėnesio. Pristatysim savo naują projektą, kad žiemą būtų neliūdna ir žmonėms būtų įdomu sekti mumis. O labai plačiai į užsienį nebevažiuosiu, nes jau pavargau.
daug laiko važiuoju. Pastebėjau, yra kitų sporto šakų, su kuriom yra įdomiau, kaip vandens ir motociklai. Tai galbūt dalyvausime Lietuvos čempionate, gal bandysime sudalyvauti Baltijos čempionate. Bet labai plačiai tikrai nebevažiuosiu, nes pavargau. Kažkokie intensyvūs metai. Keistos truputėlį dinamikos, bet negaliu sakyti, kad jie yra blogi. Jie yra intensyvūs. Šiaip labai smagu dabar žvalgytis, nes čia visi vienodi, ten Drift Happens visi vienodi, čia MDT. Nu, toks, žinai, vaizdelis yra pitose tikrai profesionalių komandų ir jisai išlieka ir auga, žinai, didėja, tos komandos daugiau norių atsiranda, man labai labai gražu, aš toks to valžybų ūkio, žinai, mėgėjas. O šiaip, nežinau, nu, Lietuvos valžybos bus žiauriai įdomios, nes realiai kvalą lems čempioną. Nes jeigu Nikolas su Andrium susitinka, man atrodo, ne top 4, tai yra šansų Nikolui lipti aukščiau. Tai dabar sėdėliai, nu, bent jeigu vienas iš jų kvalos važiuoja lievą, jau dramos atsiranda papildomos ir gali keistis pozicijos. Tai smagu, kai čempa, žinai, nutinka taip, kad nereikia, nėra aiškus nugalėtojas du etapai prieš. Ir smagu, kad tiek šaikos važiuoja. Ir smagu, kad odas pagaliau normalus, nes aš nekenčiu karščio. Tai, kad aš galėjau išsidėti marškinius, jau yra nuostabu ir labai geras. Labai geras viskas visai. Tai va, dabar reikia nieko nesugadinti, nes uphillo atitvarus baigia tvarkyti už vakar. Literaliai už vakar per visas atostogas ir taip toliau, tai kažkaip jaučiu, kad čia bus neilga.